Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Austėja iš Qubits ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Sveiki, su jumis sveikinasi Austėja iš Kampo. Norėjom tik tais greitai pasveikinti praeitos savaitės užduotėlės nugalėtoją, kuris pirmas atspėjo, kad tai buvo kompiuterio ventiliatorius. Tai sveikinam Alvijus 6317, kurio komentarai dėsim kažkur čia. Ar duomenys gali persikelti dar greičiau? Taip, brangieji didelių failų turėtojai. Jei manėte, kad PCIe 6.0 jau buvo itin greita jungtis, jau sklando gandai apie PCIe 7.0. Pranešama, kad naujoji jungtis bus dvigubai greitesnė nei PCIe 6.0 ir 4 kartus greitesnė nei PCIe 5.0. Remiantis PCIe CIG, angliškai Peripheral Component Interconnect Special Interest Group, greitis bus pribloškintas. Per 16 juostų jungtį užtikrinama 128 gigatransferių per sekundę neapdorotų bitų sparta ir 512 gigabaitų per sekundę sparta abiem kryptimis. Tai tikrai nustelbia daugumos vartotojų turinčių standartinius kompiuterius poreikius. Tačiau mūsų tarpe esantiems savo srities profesionalams ar kūrėjams tai bus tikrai puikus sprendimas. Ypač jei dirbate su didžiuliais duomenų kiekiais, pavyzdžiui, 4K vaizdo įrašų kūrimu ar aukščiausios klasės 3D modeliavimu. Žinoma, tokios spartos jungtis bus iš pradžių pritaikoma didelėse įmonėse kaip duomenų centrai, kurios naudoja 800 gigabitų per sekundę Ethernetą, specializuojasi dirbtinio intelekto kūrime arba dirba debesų kompiuteryje. Kartais aplanko toks jausmas, kad jau patys nebespėjam su technologijom. Naujoji PCI Express versija spėjama, kad bus išleista kitais 2025 metais. Nepamirškit, kad tai dar pakol kas yra tik spekulacijos, kadangi mes ką tik gavom PCIe 5.0, o jau yra kalbama apie PCIe 7.0. Tai viskas dar yra nelabai žinoma. ASRock neseniai išleido 2 naujas Mini ITX motininės plokštes. Phantom Gaming Lightning Wi-Fi Z790i ir B760i Lightning Wi-Fi su DDR5 iki 8600 MHz atminties palaikymu. Jos abi optimizuotos taip, kad atskleistų galingą Intel 14 kartos K serijos procesorių našumą. Šiose motininėse rasite viską, ko galite tikėtis iš aukščiausios klasės plokščių. 14+1+1 fazės, išmaniojo krovimo funkcija, serverio lygio PCB konstrukcija. Vienintelis dalykas, kuris jas skiria, yra Intel Z790 mikroschemų rinkinys Z790i modelyje. Kiekvienoje motininėje yra viena PCIe 5.0 jungtis, 2 Hyper M.2 jungtys, Phantom Gaming 2,5 gigabito Etherneto prievadas ir Wi-Fi 6E belaidžio ryšio palaikymas. ASRock specialiai šioms motininėms plokštėms sukūrė aušinimo sistemą su padidintais radiatoriais, kurie užtikrina aušinimo efektyvumą. Dėl kompaktiško Mini ITX dizaino tai bus puikus pasirinkimas žaidėjams ir mini kompiuterio entuziastams, ieškantiems didžiausio našumo mažoje formoje. Stiliaus atžvilgiu motininė yra minimalistinė, matinės juodos spalvos be RGB apšvietimo. Labiausiai iš kitų išsiskiria overclockinimo galimybėmis. Tai įrodė pasaulyje pirmaujantį overclockinimo įmonė Splav. Jie, naudodami naują Lightning Wi-Fi Z790i motininę plokštę kartu su 14 kartos Intel KS procesoriumi ir G.Skill DDR5 8600 MHz ramais pasiekė net 4 pasaulio rekordus. O B760i modelis CES 2024 parodoje gavo geriausios motininės plokštės apdovanojimą, kuris taip pat pabrėžia išskirtinį dizainą ir overclockinimo galimybės. Ar mums jau metas atsinaujinti savo peripherals? Šią idėją neseniai pasėjo Logitech paskelbta naujiena apie išleidžiamą stilingą, belaidę, mažą, optinę ir brangią gaminimui skirtą klaviatūrą. Logitech Pro X60 Lightspeed yra 40% mažesnė nei įprasta pilno dydžio klaviatūra, bet su dar daugiau funkcijų. Viena iš funkcijų yra Key Control G-Hub, kuri leidžia kiekvienam klavišui priskirti iki 15 skirtingų funkcijų. Tai reiškia, kad ją lengvai galėsite pritaikyti pagal savo naudojimo poreikius. Minimalistinis klaviatūros dizainas ne tik palengvins žaidimų patirtį, bet ir atlaisvina dar daugiau vietos ant stalo. Šone rasite garsą reguliuojantį ratuką, klaviatūrą prijungsite su Bluetooth ir galėsit keisti Escape klavišus. Kadangi Logitech Pro X60 bus 3 spalvų,
juodos, baltos ir rožinės, tai atitinkamai galėsite pasikeisti ir Escape klavišo spalvą. Baltą ant juodos ar rožinės arba juodą ant baltos klaviatūros versijos. Jos kaina turėtų siekti apie 199 eurus, o mygtukų ASMR garsui tikrai negalėsite atsispirti. Tai šiek tiek didesnė kaina nei konkurentų modeliai, tačiau spalvos, funkcionalumas ir dizainas kalba patys už save. Na ir gaunate dar dėklą dovanų. Tik tada neaišku, kur tą pelę dėt. Ar kažkas kopijuoja Lian-Li? MSI pristatė naujutėlaičius ventiliatorius, kurie tarpusavyje susijungia magnetais. Ir prijungimui prie motininės naudoja tik vieną laidą, kad laidus tvarkyti būtų itin patogu. Na, kol kas LCD ekranų per vidurį neturi, bet niekada negali žinot, gal ateityje ir kokį ekraniuką įdės. Kadangi ventiliatorius kūrė MSI, tai jau žinot, kokio rezultato galite tikėtis. Aukščiausia kokybė, mažesnė vibracija, tylesnis veikimas ir ilgaamžiškumas. Kiekvienam MPG EZ120 ARGB ventiliatoriuje yra net 33 šviesos diodai išdėstyti ventiliatoriaus priekyje, šonuose ir mentėse, kad apšvietimo tikrai netrūktų. Spalvas galėsite valdyti per MSI programėlę. Ventiliatoriai gali būti montuojami kartu su IAO aušintuvais ir atskirai. Magnetinė belaidė konstrukcija turėtų palengvinti ir pagreitinti kompiuterio surinkimo procesą, o įspūdingas aušinimo greitis užtikrins gerą oro srautą. Kaip ir kitose sujungiamų ventiliatorių sistemose, kaip pavyzdžiui Corsair IQ Link arba Fantex D30, naujieji MSI ventiliatoriai naudoja šakotuvą energijai tiekti ir juos valdyti. Tačiau skirtingai nuo ankstesnių šakotuvų reikalingų daugumai ventiliatorių sistemų, šis yra tikrai mažiukas. Jį galite gauti nebent jei pirksite visą 3 ventiliatorių komplektą už 111 eurų. Prie šakotuvo tuo pačiu gaunate 4 magnetinių jungčių blokelius ir dar kelis papildomus laidus. Bet jei perkate po vieną, kaina tikrai nėra mažiausia rinkoje. 9 menčių ARGB ventiliatorius jums kainuos 36 eurus ir negausite MSI šakotuvą. Tad ar jie verti dėmesio, spręsti jums. O dabar apie didžiausią technologinį nusivylimą šiais metais. Humane AI Pin pristatytas kaip mažiausias dirbtinio intelekto įrenginys sukėlė daug kontroversiškų nuomonių. Už nemenką $700 sumą plus kas mėnesį mokama $24 prenumeratą gaunate tabako sukimo dėžutės dizaino segtuką, kurį turėtumėte nešioti ant savo džemperio arba striukės. Pasirodo, į kainą įeina neįtikėtinai lėtai reaguojantis, nedarantis to, ko prašote, saulėje neįskaitomas, kaistantis ir verčiantis jūs keistai atrodyti viešumoje įrenginys. Vieni teigia, kad Humane AI Pin paskirtis nėra pakeisti jūsų išmanųjį telefoną, kiti sako, kad tai yra telefono alternatyva, tik ji neturi ekrano. Tai kam jis išvis reikalingas ir ką jis visgi gali? Na, su juo galima skambinti, patikrinti lankytinų vietų įvertinimą, kurti užrašus ir sąrašus, išversti tekstą, išsiųsti trumpąją žinutę, apskaičiuoti arbatpinigius arba paklausti klausimų tokių kaip kiek pas Qbills kainuoja susirinkti kompiuterį. Pati idėja naudoti tik balso komandas, kad tuo metu nereikėtų paimti telefoną į rankas, tikrai skamba puikiai. Tačiau jos išpildymas su Humane AI Pin dar toli gražu ne toks, kokio galima būtų tikėtis. Ir pats Humane vyriausias inžinierius Ken Kenda pripažįsta, kad šis revoliucinis dirbtinio intelekto įrenginys, kurį ką tik pristatė jo atstovaujama įmonė, yra varginantis ir kad dirbtinis intelektas kartais iš tiesų neklauso to, ką turite jam pasakyti. Iš to galima spręsti, kad dirbtinio intelekto modeliai dar nėra pakankamai geri, kad galėtų susitvarkyti su viskuo, ką jiems sakote. Bet prieš porą naujienų epizodų minėtas Rabbit R1 dirbtinio intelekto įrenginys gali greitai pakeisti šią nuomonę. Reikia tik palaukti daugiau apžvalgų ir palyginimų. Tiek tų žinių šios dienos Tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad žiūrėjot ir buvot su manim. Lauksim jūsų kitą savaitę. Nepamirškit prisijungti prie mūsų Discordo serverio, pafollowinti mus Instagram ir kitose socialinėse medijose. Ir iki greito!